Norėčiau pasveikinti Juventus pergalę. Šiandien vienas momentas buvo rungtynėse, 2-2, tokia atkarpa Gecevičius su Skuču. Nu, turėjom keistis, nežinau, kodėl nepasikeitėm, gal 3-4 kartus gavom taškus. Jie perėmė iniciatyvą ir tas skirtumas taip ir laikėsi. Atmes niekaip nesugebėjom ir kaip ir turėjom situacijas, bet nežinau, žaidėjai kažkodėl tai pradėjo viens į kitą žiūrėti. Nebuvo kas iniciatyvos pasiima. Ir aišku, išmušėnų labai išvežė tos tyčinės pražangos vėl ketvirtam kelinį beros dvi gal. Irgi numušė tempą ten, kažkur tai priartėjai, gal netyčinė, vėlgi metą baudas, dar jų kamuolys. Išmušė į žaidimo ritmą. Turėjote ir plus 14, kodėl nepavyko išlaikyti dar pirmoji pusėje pranašumo? Na, tai kažkaip krepšinis plus 14, tai čia nieko nereiškia, turi išeiti keitimą į ražais, laikyti tą persvarą, bet jeigu jinai tirpsta, nežinau, tikriausiai mano klaida, kad leidžiu gal ne to žaidėjus, ar leist, ar neleist, vis tiek mes negalim ten penkėse ištemt rungtynių, keitimai turi būti. Nu, bet faktas toks šiandien buvo, kad atkarpą pralaimėjome. Nu, per tą atkarpą, jeigu taip sąžiningai sakyti, įsivėlėme tą jų bėk ir mesk ir jie laimėtojas išėjo iš tos situacijos bėk ir mes, nes mes polime gavom baudas, prametėm kažkur, paskubėjom jo pelnė taškus. Kiek esat pažeidžiami per tą priekinę liniją, nes 62 taškus iš baudos aikštelės varžovai pelnė ir dažnai bandė atakuoti ir Dželetovičių? Nu kiek tai, matot kiek, tiek ir esam, kiek galim, ką turim, tą turim. Žinom, kad tai nėra mūsų pliusas, bet tokia mūsų realybė. Kur labiausiai stringat, kalbant apie tą gynybą baudos aikštelį? Stringam, nu viens ant vieno, bet nu, taip aiškiai šio mūsų neapžaidinėjo, tai buvo momentai, bet ten neprimetė. Alstonas, aš nežinau, nežiūrėjau, bet kiek jis įmetė, 200 taškų neįmetė, maždaug ten savo ar 17, tikriausiai net savo vidurkio dar nežiūrėjau. Nu, buvo problemų, bet nu, jos nebuvo pačios didžiausios. Pati didžiausia problema, kur mes tam buvom dirbę, kur susitarė kaip dengtis, tai problema Gecevičius su Skuču ir ten su penktu numeriu, kur padavė perdavimus ir jie jau metė laisvi, čia buvo didžiausia problema. Tai būtent Bensono kiek netikėtas tas žaidimas buvo, nes kol kas neblizgėjo, galima sakyti, bet šiandien turbūt vienas ryškiausių buvo varžovų komandai. Nu taip, tai mes ir tikėjomės, kad žais per jį, kaip ir mes tos jėgos tiek neturim po krepšių, tai kai buvo Dželetovičius, nu jau sudėtinga apsideng, bet jis vieną kartą baudą padaro, kitą kartą, nu aiškiai pasakyta, dar neturim 4 baudų, sustabdyk vieną baudą, tai gaunam 2+1, tai aš nežinau, yra neišpildymas gynybos situacijų. Kaip Furmanavičiaus pasirodymą šiandien vertinat, prametė 4 metimus, -1 naudingumo balas, prisirinko pražangų, kur manot, jo šiandien buvo problema? Manau, šiandien perdegė, nesakau, kaip pas mus toj pozicijoje jisai yra ir kuksikas, nu, jisai aiškiai perdegė, nesužaidė savo rungtynį, o jo labai trūko, nes būtinai yra 4 pozicijoje fiziškas, kučios žaidžia daug grumtis, reikia nuo jo, ryškiai matėsi, kad trūko ir nežinau, turbūt, kas čia paaiškinimas vienas, kodėl nesužaidė, perdegė matyti. Ar tokia diena, ne jo diena buvo. Kiek jums pačiam svarbu tai, kad rungtynių pabaigoje dar buvot ir žaidime ir dar metėt visai neblogus tritaškius ten kai kuriuose situacijose, kur jeigu būtų pakritę, galėjo kitaip šiek tiek pasisukti. Nu, man svingu, kad mes nemetėm, kada galėjo, mes praleidžiam tą sekundę, sakau, pradėjo vienas į kitą žiūrėti pasuotis ant tritaško, kur buvo ryškas mūsų situacijos, galėjom ten kokius 3 atakas iš eilės įsimes, aš nežinau, mes pataikytumėm, nepataikytumėm, bet deginom laiką ir buvo Juventusui tai į naudą. Aš sakau, nežinau, ar mes būtumėm pataikę ar ne, bet laisvi buvo. Šią savaitę 3 rungtynės per 6 dienas, kai buvo sunku atlaikyti tą maratoną ir kur labiausiai strigot, nes visi 3 pralaimėjimai, nors rungtynės buvo skirtingos. Rungtynės nėra gerai žaisti per 6 dienas 3 rungtynės, bet ką aš galiu komentuoti, jeigu aš nieko negaliu pakeisti, ką pasakyti. 6 dienas 3 rungtynės, tai nežinau, ir
Kėdainiai žaidėm, turėjau 3 dienas daugiau pasiruošimo, dabar tokios pačios sąlygos, bet toks yra grafikas. Minkštai pradėjome, nesustabdėme jų puolimo. Pirmas kokias 5 minutės tikrai stipriai kraujavome. Užduotis buvo šioms rungtynėms neduoti Pasvalį išsimesti tritaškių. Manau, tai mums ir nepavyko. Veik visas rungtynės jie išsimetė daug ir pataikė daug. Ir kita užduotis buvo laimėti atšokusius kamuolius. Per pertrauką pralošinėjome dar, bet kaip matote, rungtynių gale perlaužėme ir manau, kad šiek tiek sukietinta gynyba galbūt ir atšokė kamuoliai davė mums šansą laimėti rungtynės. Kiek buvo akcentas žaisti šiandien per priekinę liniją, per baudos aikštelę, net nes 62 taškus iš ten surinkot? Labai didelis. Žinome, kad ten turime pranašumą, norime išnaudoti savo aukštaūgius. Taip pat mūsų gynėjai, Aleksas Hamiltonas traumuotas, o Džiuanas sirguliavo. Tai žinome, kad reikės mūsų didelių žaidėjų indėlio. Kaip vertinat Bensono pasirodymo, turbūt geriausios rungtynės jūsų klube šio krepšininko? Taip, vat maždaug to aš jo ir tikimės. Manau, kad jo forma gali tik tais gerėti. Jinai žaidėjas vis tiek yra matęs krepšinio, yra žaidęs ir aukštesnėse lygiuose ir gali mums duoti po krepšiu. Laimėjot prieš Pieno žvaigždės išvykoje ir dar rezervų tikrai turit nemažai ir tritaškiai šiandien tik 3 iš 11 ir kaip ir minėjot ir Gemeltono šiandien nebuvo ir Romančenko ir Evansas ir guliavo. Kiek dar rezervų apskritai matot ir kiek dar gali ši komanda eiti į priekį? Tikrai labai norisi pamatyti, kaip mes atrodysim, kai turėsime pilną savo sudėtį pagaliau. Ties tritaškiais reikia padirbėti, mes jų daug nepataikom, net nemetam tiek daug, kiek norėtųsi, bet čia yra kažkas, ką mes turime išspręsti savo komandoje. Pažiūrė vis dar dalyvauja peržiūroje, šiandien per 3 minutės susirinko 3 pražangas, po to matėme ir gynyboje problemų ir klaidų. Kaip vertinat jo pasirodymą ir kokios jo galimybės įsitvirtinti komandoje? Šiandieną turės būti priimtas sprendimas ir kaip tik dabar eisime kalbėtis dėl jo situacijos. Į kurią pusę labiau linkstat? Reikės pasitarti su klubu. Apskritai, kalbant apie pastaruosius rezultatus, kiek esat patenkintas tuo žengimu į priekį, kaip ir minėjot, neturit visos sudėties, bet pralaimėjot per pastarąsias rungtynes tik Žalgiriui, o daugiau imat pergalės. Nu, LKL tik Žalgiriui, taip pat dar ir Vilkam pralaimėjome po to. Tikrai norėjusi geriau pasirodyti abiejose tose rungtynėse ir kaip aš manau, tai sunku kalbėti apie pažangą, kai prasileidė 60 taškų per pusę rungtynių. Yra daug dalykų, kuriuos mums reikia spręsti ir mes juos sprendžiame.